New – koks, naujas, kaip frazėje new technology – nauja technologija. Taip pat new gali jungtis su kitais žodžiais, sudarant junginius apibūdinančius neseniai įvykusius dalykus. Čia new reiškia naujai, neseniai, ką tik. Pavyzdžiui, new gathered berries – ką tik surinktos uogos. Jeigu prie būdvardžio new pridėsime priesagą ly, gausime prieveiksmį newly – naujai, neseniai, ką tik. Pavyzdžiui, newly planted trees – naujai pasodinti medžiai. Kai kažkoks dalykas yra beveik arba ganėtinai naujas, galime apibūdinti jį būdvardžiu sudarytu su priesagos ish pagalba. Newish – apynaujas, pavyzdžiui, a newish building – apynaujas pastatas. Norėdami sudaryti daiktavardį su reikšme naujumas, pridėsime prie kamieno new priesagą ness, kad gautume žodį newness. Pavyzdžiui, the desire of newness – naujumo troškimas. Tačiau jei prie kamieno new pridėsime galūnę s, gausime daiktavardį news su reikšmėmis naujienos žinios. Pavyzdžiui, local news – vietinės naujienos, news broadcast – žinių laida. Kai ką nors darome iš naujo arba kitaip, sudarome prieveiksmį pridėję prie kamieno new priešdėlį a ir sakome anew – iš naujo, naujai, vėl kitaip. Pavyzdžiui, to begin life anew – pradėti gyvenimą iš naujo. Tačiau pridėję prie kamieno priešdėlį re, gausime veiksmažodį renew, kuris reiškia atnaujinti, atsinaujinti, atstatyti, atkurti. Pavyzdžiui, to renew a contract – atnaujinti sutartį. Įsiminti visus žodžius kontekste galite išmokę tokią sakinį. The newly married couple read the good news and felt the newness of their new life, deciding anew to renew their love with a new made vow in a newish home. Like and follow!